Piligriminė kelionė Camino Santiago de Compostela, Ispanija. Gegužės pradžioje išsiruošėme į ilgai planuotą piligriminę kelionę Ispanijoje Camino Santiago de Compostela anglų kelią. Atskridus į La Coruñą, nusprendus apžiūrėti miestą, į centrą važiavome autobusu. Kuprines palikus saugojimo kameroje ir susiruošus pasivaikščioti po senamiestį, mūsų užklupo smarki liūtis. Tuo metu, kai Lietuvoje kepino saulutė, Ispanijos Galisijoje buvo gan vėsu, vėjas ir lietus. La Coruña miesto centre Marija Pita aikštė. Ilgą istoriją menanti vieta pavadinta Marijos Pita, miestą gynusios nuo anglų herojės vardu. Aplinkui daug suvenyrų parduotuvėlių, restoranų ir kavinių. Esą būtent čia žuvies patiekalai labai skanūs. Užsisakėme jūros gėrybių sriubos su šviežia duonele. Tai iš tiesų buvo pats skaniausias patiekalas, valgytas šios kelionės metu. Tiesa, nepaprastai stiprios ir skanios kavos gavome net ir kaimo tavernose. Galisijoje viešėjome pirmą kartą. Pasivaikščiojimas po siauras La Coruños gatveles, sutikti žmonės, kvapai ir spalvos, puiki pažintinė įžanga su šiuo regionu. Ispanijos šiaurės vakarų uostamiestį skalauja Atlanto vandenynas. Tai labai žalias ir su meile sutvarkytas miestas, kuriame gausu lankytinų vietų. Užsukome į vieną iš pakrantės parkų. Nors daugelis medžių jau numetė žiedlapius, tačiau žydinčių ir besiskleidžiančių augalų čia daugybė. Camino de Compostela anglų kelias prasideda Ferrol mieste. Iš La Coruños per 1 valandą jį galima pasiekti autobusu arba traukiniu. Keliaujant patogiu transportu, turėjome puikų laiką ne tik pailsėti, bet ir per langą pasigrožėti nuostabiais Galisijos vaizdais. Ferrol geležinkelio stotyje išlipome jau vakarėjant. Apsigyvenus viešbutyje iki sutemų dar spėjome pasižvalgyti po senamiestį. Ferrol turizmo centre pasiėmėme piligrimų pasus, į kuriuos pakeliui kasdien turėjome surinkti mažiausiai po 2 antspaudus. Savo žygį pradėjome nuo 0 kilometro. Kriauklės įspaudas, Camino piligrimų simbolis, mus lydėjo visų keliu. Ferrol 60 000 gyventojų turintis uostamiestis garsėja nuo antikos laikų. Atradus Ameriką tapo didžiausiu laivų statybos centru bei karo laivyno baze Europoje. Ir šiomis dienomis uostas yra labai svarbus šalies ekonomikai ir gynybai. Uosto teritorijoje dislokuoti Ispanijos ir NATO šalių kariniai laivai. Šiandien iš Ferrol jau startavome į Camino de Compostela kelią. Tiesa, eisim anglų keliu ir kodėl jis vadinasi anglų, todėl kad į Ferrol atplaukdavo laivai su anglų piligrimais ir nuo čia prasidėdavo jų kelias į Camino de Santiago.
Tai matom, kaip greitai keičiasi pasaulis. Jeigu eitume viduramžiais, tai turėtume atrodyti taip, o ne šitaip. Pagrindinis akcentas yra lazda. Pradžioje nuo viduramžių piligrimų pramintas kelias vingiavo per senamiestį. Kai už nugarų liko miesto šurmulys, pasileidome per priemiesčius su gražiai sutvarkytomis bei švariomis gatvelėmis, tvarkingais namais. Nepaprastai smagu buvo eiti į Įlankos pakrantę. Iš lėto judėdami gėrėjomės mūsų akiai neįprasta augmenija bei kraštovaizdžiu. Vėliau ėjome per miškelius ir kaimus, žydinčias pievas su laukuose besiganančiais galvijais. Nežinau, kiek kamera paima vaizdo, bet mes matom dabar tokį įspūdingą reginį. Prie seno malūno dabar matyti atoslūgis ir vanduo nusėdęs taip plaukioja va tokio dydžio žuvį. Pirmą dieną neskubant įveikus 18 km pasiekėme Nedą. Apsistojus viešbutyje, kiek pailsėjus, vakarop išsiruošėme pavakarieniauti ir pasižvalgyti po Ispanijos provincijos miestelį.